La festa dell'Ascensione ci dice che Gesù, pur essendo salito al cielo, šeštinių šventė mums sako, kad Jėzus, nors įžengė į dangų ir sėdi tėvo dešinėje, jis visada yra su mumis. Mūsų jėgų, mūsų ištvermės ir mūsų džiaugsmo šaltinis yra Jėzaus buvimas su mumis šventosios dvasios galia. Pra noi, con la forza dello Spirito Santo.